Auksinis Mindaugo Biliaus rutulio stumimas Rio de Žaneire sudrebino ir tūkstančių lietuvių širdis, ir neįgaliųjų sporto sistemą. Bent jau to tikisi pats Bilius. Jis neskubėjo džiaugtis pasiekimu, o prabilo apie neįgaliųjų sporto vadovus, parolimpinio judėjimo problemas, diskriminaciją lyginant su sveikais sportininkais. Pagerėjimas tikrai jaučiamas iš visuomenės ir kada sutinki gatvėje ar sutinki sporto mokyklose ar lengvos atletikos ar Šiauliuose ar Kaune ar Vilniuje maloniai priima ir leidžia sportuoti ir tas jau supratimas žmonių yra jisai be galo malonus mum ir tas dėmesys mes jaučiame iš visuomenės. Tik dabar norim pajausti ir iš Lietuvos valdžios. Parolimpiečiai prašo Seimo suvienodinti sveikų ir neįgalių sportininkų valstybinės pensijas ir rentas. Pirmo laipsnio pensiją gauna tik sveikieji olimpiniai čempionai. Parolimpiniai čempionai tenkinasi du kart mažesnę antro laipsnio pensiją. Konkretus planai dabar visus pasiūlymus dėti į įstatymo projektą, bet sutarėme taip, kad išdiskutuokime, kad jis būtų labai kokybiškas, kad nebūtų skubotai priimtas ir kad nereikėtų vėl už kiek tai laiko imtis jo taisyti. Tikimasi, kad Seimas valstybinių pensijų įstatymo pataisas palaimins pavasario sesijoje. Ilgiau užtruks rentų klausimo sprendimas. Naujame kūno kultūros ir sporto įstatymo projekte vienodos galimybės gauti rentą nenumatytos. Pusantro vidutinio atlyginimo dydžio rentą gauna tik parolimpiniai čempionai. Net su vienodinus rentas kai kuriems sportininkams teks rinktis tarp rentos ir valstybinės pensijos, nes abiejų gauti negali. Įstatymo pataisų iniciatorius čia mato galimybę platesnei paramai. Reikia iš tikrųjų pagalvoti, kam ta valstybinė pensija išties gali būti dar skiriama. Kalba buvo, pavyzdžiui, apie šių sportininkų trenerius, kurie negali pretenduoti į sportininko rentą, bet gal galėtų dėl jų sportininkų pasiekimų pretenduoti į valstybinę pensiją. Bilius primena, kad iš mirties taško nepajudėjo vyriausybės premijų sulyginimo klausimas, nors tą padaryti dar rudenį ragino net prezidentė. Olimpinių prizininkų gaunamų premijų dydis skiriasi kelis kartus, o ketvirtas, aštuntas vietas užėmė parolimpiečiai, kitaip nei sveikieji, visai neskatinami finansiškai. Tai buvo vieną kartą padaryta tik tais iš Rio grįžus. Tiem sportininkam, kurie iškovo medalius, buvo sumokėta dvigubai. Tai buvo vyriausybės nutarimas. Beros priimtas tik tam kartu. Dabar, ką mes kalbam apie Tokiją, jos išlieka tokios pat, jos yra 8 kartus mažesnės negu sveikųjų. Iš esmės mes kalbam apie 11 žmonių. Ir ar tikrai reikia valstybėje diskutuoti apie 11 žmonių diskriminaciją ir visame šitame kontekste? Tai manau, kad mes ir su vyriausybė susitarsime. Bilius sieks Lietuvos parolimpinio komiteto prezidento posto. Lietuvos ryto televizijos žiniomis Biliaus kritikuotas Vytautas Kvietkauskas nusprendė kovo vyksančiose rinkimuose nedalyvauti, bet savo kandidatūrą turėtų kelti Kvietkausko bendražygis, komiteto generalinis sekretorius Gintaras Zavackis. Reporteris Donatas Grybauskas.